Man teatras yra menas, kuris reikalauja aukų. Man teatras reiškia ribą, kurią peržengus nejaučiu baimės, kas kartą atrandu save. Visas gyvenimas yra teatras. Man teatras yra vieta, kur galiu atsipalaiduoti. Lyg meditacija. Galiu pabėgti nuo realybės. Man teatras yra mano jausmų laisvė. Galiu pasijusti savimi. Išlaisvinti save iš savęs. Mokymas būti vaikais. Per teatro pamokas sunkiausia buvo išmokti tekstą. Teatro pamokas sunkiausia buvo nesijuokti. Rimtai, galiu kiekvieną kartą atrasti naujas emocijas. Įdomiausia teatro pamoka buvo, kai sukūrėme etiudą ir visi Indrei patiko. Keisčiausios teatro pamokos buvo judesio pamokos. Įdomiausia yra vėluoti į teatro pamokas. Peržengti savo ribas, kurti etiudus, primušti Kariną. Bet šiaip tai neturėjau, bet norėjau. Bet neskaudėjau. Ne tave, o Kariną. Nu, bet ar kai aš tave gaudžiu, neskaudėjau. Įdomiausia buvo, kai radau ryšį su savo vaidmeniu. Man žymiai lengviau kalbėti ir ypač prieš auditoriją. Po visų šių teatro pamokų pradėjau visai kitaip žiūrėti į aktorius ant scenos. Pradėjau labai labai daug juoktis. Kai žiūriu, automatiškai analizuoju tai, ką matau. Sukurti vaidmenį reikia daug daugiau pastangų, negu aš galvojau. Teatro dėka ir vėl nebijau stovėti ant scenos. Kokie mes visi esame skirtingi ir įdomus. Ir lygiai tokį patys vienu metu. Kai aš pradėjau daust ir visi pradėjo juoktis ir aš pradėjau juoktis ir... Koks jausmas vaidinti tarp daug merginų? Labai prakaitavau. Po šito vaidmens gavimo aš pradėjau mokytis. Man buvo įdomiausias čia tai, kurios sugalvodavau po vaidinimo. Varom? Varom!